Quando nasce token, eh? Ne mă tot cu 25. Ce și eu pe de vedere să tine. Va. Ce mai joc grasă de era. Băi. A? La băi tie tine adge. Spectacol. Ligi, ligi. Ir. Biški save gali grašką palengti. Į save dar labiau. Ne? Viskas gerai dabar. Kas kyla? Šta? Nu, jinai gali lūžinėti. Lūžtų. Su tokiu smailiu tai viskas kai? Taip, tipo. O. Smaukam. Uždėjom, pamatavom. Dabar visus tokius reikia padaryti. Keturis. Tos regis gaidiškas. Ok. Go! Oh yeah, bitch. Oh yeah. Yes, nice. So. Good. Stur de as fuck. Now the copper pipes, mate. Yeah, yeah, mate. The washer, if you don't know how it's called. Move your ass. I'm moving fucking ass, man. Okay. Do it, bitch. Oh yeah, nice, so good. So good to see you again. That's it, mate. Next one. Next one. Okay, next one. Oh yeah. Do do do. Okay. Washer, mate. Where the fuck is one? Okay. Okay. Not so. Not so strong. Yeah. Looks nice, mate. Looks very nice. It will bend or not bend? Blend, bend. Stir the ass fuck. Try to focus it. Dar geriau. Įsikėlės. Žiūrėk, ar užsivalnas ir esu ten. Nelabai nori. Tai įkišti lengvą. Sunkiai, bet įkišim. Gal ir gerai, kad sunkiai iš tikrųjų. Šimtą. Šimtą šitą pusę. Šis greičiau, grįžiau galės. Jo. Ta reikia išgendo, nesiparinti. Nu, ar gerai, nu. Ką? Mus tada viskas. Reikia šią pačios. Gerai, dėkant šitą bus lengviau man. O. Pohu, čia kamerai sėkiai, jis stovi kitų lensų. Laikau, bliant. O lempą laikyti, nu? Ne, ne, aš žinom, jį laikiau jau. Ir šiaip medis. Susilankstyti norą. Jo, pašyla, bliat, pašala, padrėgna. Visas gi traukinės. Sekė, plaukai, va, tą padaryti. Šitas irgi miškiai juda, bet niekas. Aha, gerai. Pradžia sunkiai, tengi tiem perspūlis, kaip persijęsta, po to eina. Va. Štai. Možda, nes markė labai suksim. Pabandėm, tai tikrai. Ne, pradeda valinkt pabiškis. Kitoks kulpokas, kitoks kulpokas. Nu, gražiai tie kulpokas ar ne. Catch.
Stok. Vidiš te podumati. Ты тебя к чему? Ну. Good? Ну, блин. Ну, тут прям только навалиться. Very good. I ride around the street with a loaded up a rep. Cause shit feel like a setup. If it go down at the hotel, it's whatever. Somebody leaving on a stretch. Got a bad bitch, she be riding like a rider. ABE King, ain't no motherfucker better. Boy, call me Rally Luther. I be marching through your city with some shooters. Never been the type of nigga gave a fuck about a rumor.